Sveiki gyvi. Taigi 15 pamoka, toks gražus skaičius, apvalus 15. Iš karto noriu pasakyti, kad nuo sekančios pamokos mes jau pradėsime pagaliau dirbti su CSS. Ir dabar galima sakyti, jau lentelės nustumėme šoną ir galima pradėti kažką dar papildomą naujo kažką. Taigi norėčiau šiandien pašnekėti apie listus, apie sąrašus. Tiksliau, lietuviškiau sakant. Bet prieš tai vėlgi, dėl mūsų doctype'o noriu pasakyti, kad realiai, jeigu mes dirbame su XHTML, jų doctype'as yra, šitos programavimo kalbos doctype'as yra ne toks. Na, jis iš dalies toksai, bet jam reikia parašyti pilną doctype'ą. Tai yra, kad jisai galiotų, kad jisai būtų legalus. HTML'as ketvirtas vėl turi savo tą vadinamą doctype'ą, o jeigu mes kalbėsim apie HTML'ą penktą, ten jau tokio dalyko nebereikia. Taigi, kadangi mes mokomės XHTML'ą, tai mūsų doctype'as atrodytų štai taip. Aišku, jūs galite susikonfuzinti ir galvoti, eina, nafrika, aš čia per nesąmonę, čia priešyta, kam to reikia. Na, ne aš sugalvojau šitą dalyką ir realiai, jeigu norime legaliai viską daryti ir kad prie mūsų nieks neprisiknystų, mūsų doctype'as visada turi atrodyti štai taip. Jeigu mes dirbame su XHTML'u. Aišku, XHTML'o doctype'ų yra 3, vienas iš jų yra transitional ir yra dar pora, kurie vadinasi strict ir framerized, man atrodo. Na, aš nežinau, ką jie reiškia, bet kiek žinau, transitional yra būtent tai, ko mums reikia. Aš pernelyg smarkiai jos nesigilinau. Ir šiaip bet kokiu atveju dabar viskas programuojama su HTML5, tai kad pernelyg smarkiai nesigilinkite šitą dalyką, tiesiog susiraskite internete, įsipastinkite, jeigu jau publikuosit savo svetainę ir viskas. Gerai, judame prie mūsų listų. Norint susikurti listą, listus paimsiu, pavyzdžiui, du tipus listų, tai būtų unordered list ir ordered list. Tai reiškia, kad vienas būtų orderį, tai čia būtų, tarkim, nuseklus, ten, pavyzdžiui, pirmą padaryta, antrą, tą, trečią, tą, o tas unordered list, tai tiesiog, listas kažkoks ir tas sąrašas vadinamas ir viskas. Gerai, pirmiausia, tai gal suskursim, tą unordered list. Tai unordered list tai ir būtų UL. Aišku, jis atsidaro ir turi užsidaryti. Tai čia yra tas sąrašas, kuris yra nesunumeruotas, galima kitaip netgi. O kad mums pasidaryti listą, tiesiog mums reikia pasirašyti listo tagus. Jie atrodo štai taip. Na ir gerai, pasidarysime listą iš 4, tarkim, ar ne? Na, gerai, 4. Taigi, unordered list ir, galim susirašyti 4 dalykus, pavyzdžiui. Ką aš norėčiau pamatyti išėjęs šiandien į miestą, ne? Tai pirmiausias, tai Ferrari, mašina. Ar galima žmogų apsirengusi Ferrari rūbus, nesvarbu. Antras dalykas, ką aš norėčiau pamatyti, tai gulbė. Kodėl aš jį noriu pamatyti, nežinau. Na, aš tiesiog rašau, kas man galvoje. Trečias dalykas, riedantį ratą. Kažkokios įdomios mano šiandien svajonės. Yra ir trečias dalykas, kalbant į šūnį. Jo, gerai čia. Na, išsisaugom ir pabandom paleisti. Ir kaip matote, štai kaip atrodo mūsų tas unordered list, tai tarkim, kurį galima, čia tiesiog bus sąrašas, nebūtinai jis turi eiti iš eilės ir panašiai. Ir priekyje, kaip matote, susideda tie taškeliai, aš jų nedėjau programą, bet programą pati padarė. Tai būtent ir yra unordered list. Aišku, jų tų listų yra daugiau, bet pašnekėsiu tik apie du šiandien. Na ir jeigu, pavyzdžiui, noriu padaryti ordered list, tai tarkim sąrašą, kuris būtų sunumeruotas, tai mūsų tagas dabar būtų OL, tai ordered list. Ir taipogi vėl mūsų listų tagai bus tokie patys. Sąrašų. Aš kodėl aš angliškai šneku? Aš labai stengiuosi lietuviškai šnekėti, bet man vis tiek angliškai išeina, nepykit. Gerai. Na ir ordered listai, tarkim,
sunumeruotas listas, surašysim dabar, kad ką reikia padaryti, kad prieš išeinant į lauką ir pamatom tos visus nuostabius dalykus, kuriuos rašiau prieš tai. Tai pirmiausias dalykas būtų, na, apsimauti batus turbūt. Išeiti pro duris. Užrakinti. Užrakinį. Gerai, labai gerai. Duris. Ir dar paskutinis dalykas, ką reikėtų padaryti, tai nusileisti laiptais. Nusileisti. Gerai. Ir mūsų ordered listas turėtų atrodyti štai taip. Tai va, ką šiandien turiu padaryti, tai pirmiausia apsimauti batus, tada išeiti pro duris, tada užrakinį duris ir nusileisti laiptus. Ir tada aš galėsiu pradėti ieškoti tų keturių dalykų, kuriuos rašiau unordered liste. Taigi, šiandien norėjau tiek ir parodyti ir jau nuo sekančios pamokos pradėsime CSS pamokas, pažinti su jom ir kažką daryti su mūsų svetainė. Taip pat, jeigu jūs žiūrite mano video YouTube'e, nepamirškite subscribe'inti, like'inti ir, na, galite pakomentuoti, jeigu jums patiko. Jeigu ir nepatiko, galite komentuoti. Daugiau informacijos rasite mano tinklapyje.